Sveiki, vaikinai! Šiandienos vaizdo įrašas. Trumpas įvadas į optinių taikiklių pasaulį, kad žinotumėte, į ko atkreipti dėmesį, kai renkatės taikiklį savo. Pirmiausia, apsvarstykite, kokiam šaudymui jums reikia taikiklio. Taikiklis variminiam medžioklės šūviui iš arti skirsis nuo skirto šaudymui į tolimus taikinius. Variminiams taikikliams dažnai būdingas mažas priartinimas ir platus matymo laukas, kad greitai būtų galima aptikti taikinį. Tokio tipo medžioklai dažniausiai naudojami kintamo priartinimo taikikliai, nors fiksuoto priartinimo taikikliai taip pat turi savo vietą. Fiksuoto priartinimo taikikliai paprastai yra lengvesni ir pigesni, o kintamo priartinimo taikikliai yra universalesni, bet paprastai yra didesni ir brangesni. Be medžioklės tiek fiksuoto, tiek kintamo priartinimo taikikliai taip pat puikiai tinka šaudymui iš arti į taikinius. Taikikliai tolimam šaudymui ar kalnų medžioklei turi didesnį priartinimą. Maždaug 10 ar daugiau. Tai yra atveda mus prie kito punkto. Priartinimas nurodomas pirmojų skaičiumi taikiklio pavadinime. Pavyzdžiui, 3 iki 9 padauginta 40 reiškia kintamo priartinimo nuo 3 iki 9 kartų. Kitaip tariant, nuo 3 iki 9 kartų priartinimas. Didelis priartinimas susiaurina matymo laukom, kas yra naudinga šaudant į toli, bet ne itin tinkama greitiems šūviams į judančius taikinius. Antrasis skaičius nurodo objektyvo priekinio lenščio skersmenį milimetrais. Taigi, 3 iki 9 padauginta 40 atvedžių, lenšis yra 40 mm. Didesnis objektyvas gali atrodyti šviesesnis esant tam pačiam priartinimui, tačiau suvokiama šviesa taip pat priklauso nuo išėdžimo vizio ir stiklo bei dangų kokybės. Kaip bendroji taisyklė, apie 24 mm objektyvai tinka kompaktiškiams, lengviems komplektams. Apie 40 iki 42 mm tai universalus pasirinkimas, o 50 iki 56 mm objektyvai puikiai tinka persam apšvietimui. Tačiau atminkite, kad didesni objektyvai yra sunkesni ir reikalauja aukštesnių žiedų. Jie taip pat dažnai būna brangesni. Tinklai yra taikymo žymės, kurias matote per taikiklį. Yra daugybė skirtingų tipų. Galite sutikti paprastus, plonus kryželius ir duplex, stiliaus tinklus su plonu centru ir storesnėmis išorinėmis linijomis. Yra German numeris 4, kuris turi 3 storas linijas ir plonon centrinę liniją, o senesnis German numeris 1 turi 3 storas linijas, kurios nesusikerta, o centrinė linija baigiasi aštrių taikymo taškų. Sudėtingesniam naudojimui, mildot arba neva milhash, tinklai turi taškelius arba brūkšnelius, kurie padeda apskaičiuoti atstumom ir vėjo įtakom. BDC, kulkos kritimo kompensacija, suteikia vertikalius taikymo taškus skirtingiems atstumams, dažnai pritaikytus konkrečiam šoviniui ar greičiui. Kai kurie gamintojai pridūrė apšvietimo savo taikikliams, kad tinklelis būtų matomas tamsoje. Taip pat išgirsite apie pirmojį židinio plano ir antrojį židinio plano kintamo priartinimo taikikliuose. Pirmajame židinio plane esantis tinklelis keičia savo dydį didinant, todėl žymės ir kompensacijos išlieka tikslios visais priartinimais. Esant mažam priartinimui, tinklelis atrodo labai plonas, o esant dideliam storas. Antrajame židinio plane esantis tinklelis išlieka tokio pat dydžio, todėl jį lengva matyti, tačiau žymės tikslios tik viename konkrečiame priartinime, dažniausiai didžiausiame, nebent gamintojas nurodytų kitaip. Kol esate čia, galite užsiprenumeruoti, tai labai padeda kanalui. Ačiū! Tinkamas taikiklio montavimas yra būtinas tiek tikslumui, tiek patogumui. Yra keletas skirtingų montavimo sistemų. Pirma, tai žiedai kregždės uodegos tvirtinimui paprastai 11 mm Europoje arba 3/8 kolio Jungtinėse valstijose. Šios dvi sistemos ne visada yra suderinamos tarpusavyje. Antra sistema – pikatinni arba weaver žiedai, kurie tvirtinami prie begelio. Taip pat galite susidurti su patentuotomis sistemomis. Pavyzdžiui, Blaser Sonsaja arba begelio montavimu, kaip Zeiss ar Swarovski sistemose, naudojamose kai kuriuose aukščiausios klasės europiniuose taikikliuose. Renkantis taikiklio žiedus, reikia žinoti 3 dalykus. Montavimo Sonsajom, vamzdelio skersmenį, dažniausiai vienas kolis 30 mm, kartais ir 34, ir objektyvo korpuso išorinį skersmenį, nes jis lemia, kokio aukščio žiedų reikia, kad objektyvas neatsitrenktų į vamzdį. Paprastas būdas apskaičiuoti reikalingo žiedo aukštį. Paimkite objektyvo išorinio skersmens pusę.
Pridėkite 2 ar 3 mm tarpui ir atimkite aukštį, kurį jau suteikia jūsų pagrindas. Ir nepamirškite nustatyti tinkamų akių atstumo prieš kam nors prisukdami, kad matytumėte visom vaizdom ir turėtumėte pakankamai vietos saugiam šūviui. Ypač esant stipresnei atatrankai. Jei tik nenorite turėti tokios kietos pirado akies juosteles. Jei jūsų taikiklis turi paralakso reguliavimą, nustatykite jį pagal taikinio atstumą, kai reguliuojate nulį. Tai padeda išlaikyti pataikymo taškom pastovų, net jei jūsų akies padėtis šiek tiek keičiasi. Kai taikiklis sumontuotas, laikas jį sureguliuoti. Pirmas tikslas – pataikyti į taikinio lapą. Jei turite taikymo lazerį, naudokite jį, taip sutaupysite laiko ir šovinijų. Jei nedažnai galite vizualiai nusitaikyti naudodami spinninį šautuvą be spinos, nukreipdami taikinį per vamzdį, tada sulygiuodami tinklelio centru su tuo pačiu tašku. Pirmuosius šūvius atlikite trumpu atstumu. 25 metrai yra geras pasirinkimas. Tada šaukite 3-5 šūvių grupės ir naudokite vertikalaus bei horizontalaus reguliavimo bokštelius, kad pataikymo grupė būtų perkelta į centrum. Kai esate arti, atsitraukite ir sureguliuokite nulį tiksliai pagaidą užimame atstume. Daugeliu šaulių 100 metrų yra įprastas atstumas, bet pasirinkite tai, kas tinka jums. Taip pat stenkitės reguliuoti nulį esant ramiam orui, nes net ir nedidelis vėjas gali paveikti šūvius. Yra dar daug ko aptarti, bet tikiuosi, kad ši trumpa apžvalga padėjo jums susidaryti aišku vaizdą apie tai, į kom atkreipti dėmesį renkantis taikiklį. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite užsiprenumeruoti ir pasimatysim kitom kartom.